Labas rytas, dar ten kraunasi technika, čia taip įsivariau dviratį, drabužius įsiskalbiau, tvarkausi dabar. Reikia tuoj kraustytis iš čia, nes jau 11 valanda ir važiuosim tiesiai į Skopje centrą, kuris čia visai šalimai. Važiuojam link centro ir dabar galvoju, kad reikia pasistiprinti ir yra tradicinė sriuba. Skaičiau, kadangi man patinka sriubos, o kažko labai rimto nenoriu, nes kaip ir dar tik 12 dienos. Galvoju, reikia išbandyti tradicinę tą sriubą. Hello. Can I pay here by card? Yes, no problem. Tough to grab. Yeah. Yes. Right. Yes. Okay, then I will eat here. Thank you. Kaip ir kiekvienoj kaviniai, restoranai yra įvairiausių pasirinkimų, va yra vertimas į anglų kalbą. Nu, aš nelabai noriu ant tokio karščio valgyti. Kažko labai stipriai, bet pasibandymai tai bus pats tas. Aš labai mėgstu sriubas. Oil with garlic, if you like, put there and... Yeah. Okay. Thank you. Dešimt balų. Skaičiau, kad Skopje miestas yra skulptūrų miestas. Tas kryžis aukštai ant kalno, kur nuo to kalno atsiveria labai gražiai visą panoramą. Mažai ir piešinukų ant namų sienų. Įvairiausiai.
Nesau, kaip čia visur gražu. Šokinėjo ten į upę. Įspūdinga sostinė, tos kultūros, ta architektūra. Visai kitokia nei kitos. Dabar artėjau prie turgaus. Kad aš pasiklydau. Thank you. Dar ir kitų pusė praėjimas, bet per siaurą man bus
su dviračiu.